Labas, Mantai. Labas, Livietas. Visais nesisveikinsiu. Tikriausia, bus jūsų nemažai. Pliusiukus dedat, viskas gerai, matot, girdės. Todėl kokie 30 sekundžių palaukiam, kol kiti prisijungs. Vėlgi, ant kiek patogų padaryta technologija, aš tiesiog kaifuoju, kad gimiau tuo laiku, kai galiu to naudotis pilnai. Kai ko nebuvo mano vaikystėje, galim atsukti, galim pažiūrėti. Dabar pasakyti, kad mes negalim gauti tų žinių, kurių mums reikia, kurių mes norime, gauti tų atsakymų, jau negali pasiteisinti. Nu, tarkim, negaliu, neturiu pinigų įstoti į universitetą arba dar kažką. Nu, tiek yra žinių, taip, labai sudėtinga, gali gyvenimą neužtekti. Bet, kaip bebūtų, mes čia, taigi, Gerai, čia irgi įsirašinėja, nes dėl viso pikto šiek tiek apsisaugom, nes visko būna. Šiandien rimtai, nes apie verslą, kaip sakant, arba gerai, arba nieko, arba apie gyvenimą irgi taip pat, nes tai vis tik tai rimta. Daug visokių idėjų, bet manau, kad pradėsiu paprastai, paskui iš to tikrai gaunasi. Šiek tiek galbūt noriu pratesti temą, kas buvo dienos bėgė, kai aš rašiau, galbūt matėte apačioje po video, galite paskrolinti, yra, kur aš iš mašinos vairuoju, po sporto ir irgi vat, pasakoju tokį, vat, su ko susiduria žmonės. Ir iš tikrųjų paskutinį laikų labai daug galvoju apie tai, kokie mes esam. Kad pirmiausia žingsnis mes turim pripažinti savo, suprasti save. Save suprasti sudėtinga. Kodėl? Nes labai daug mumise yra to netikro savęs. Atrodo ne apie pinigus, bet tai labai svarbu, aš davesiu jūs. Ir nu, pagalvokite dabar, vat, kaip gyvenom mes, ne kaip mes gyvenom. Mes visą gyvenimą klausėm, ką mums daryti. Visada. Ir kaip nekeista, taip. Visada tas, ką reikėjo daryti, norėjo kiti, kad mes darytume, bet ne mes patys. Tai yra kiti norėjo, kad mes sudarytume. Tėveliai, dedukai, mokytojai, dėstytojai, ne. Ir mes visą laiką darėm ne tai, ką mes patys norėjom. Kažkas pasakytų, ir mums sakė taip, kad tu tinginys, tu loderius, bezdėlininkas, ne, kaip sant rusiškai, tinginys, tu nenori, tu negabus, mes visi tai girdėjom, tu blogai mokinės ir taip toliau, bet tu pačiu. Mes norėjom daryti labai daug dalykų, bet ne tų, kurių mums sakė savų, ką norim mes patys. Patys, ką norim. Mes norėjom ten, žinai, kažką kurti, nežinau, žaisti indienais, gaminti lankus, kardus, eiti kiemą, nu, aš iš berniukų pusės kalbu be abejo. Mergaitės ten gal, nežinau, norėjo kažką dar kitą daryti, bet nu, mes norėjome, dauguma iš mūsų, turbūt 99,9, norėjo daryti kažką savo. Bet nedarėm. Labas visiems, kas jungitės, jo, prisijunkit. Ir va čia mes ir ateinam prie to tokio esminio suvokimo. Kodėl žmonės nenori laisvės, kodėl jie, ne tai, kad nenori, kodėl jie nesiekė jos, kodėl jie bijo prisimti atsakomybę už savo gyvenimą, kodėl jie laukia, ką jiems įsakys, kodėl jie nebemoka mąstyti, kodėl nemoka generuoti sprendimų, idėjų. To, kad niekas to nemokina. Ir va to pačio žmogaus, to žmogaus, kuris eina į tą laisvę, į didesnį atsakomybę be abejo, nes kuo daugiau laisvės, tuo didesnį atsakomybę. Kiti supranta laisvę, tai yra kuo mažiau daryti, kuo mažiau turėti, jo, kuo mažiau atsakomybės, tai jis laisvas, bet tas žmogus nelaisvas. Nors tai labai kažkaip kiti tiki, ai, pas mane lengvas darbas, padirbu iki 5, namo, pažiūrėjau kokį filmą, paskaičiau knygą, save alė lavinu, taip biškai pagydau savo tokį protą, kad nieko. Ir gerai, va, pažiūrėk, jokių įsipareigojimų nieko. Bet gyvini, taip suprašant, še. Nes bijai pripažinti savo, kiek nori. Ir jeigu duoti tam žmogų galimybę, galbūt ne pinigus, nes pinigus gali paslėpti čiužinį ir vėl taip pat gyventi. O tiesiog sakyti, gali rinktis, ką nori. Kokią šalį rinkėsi? Automobilį, namą, būti, kur nori turėti namų ir taip toliau. Kad žmogus sugeneruotų per keletą dienų tiek daug norų. Sakytų, pinigais negausi, bet mes to padavanosim. Jis pats įsigastų savęs.
Tai va čia ir yra tas toks šakninis dalykas supratimo, kad aš jau pasiruošęs priimti sprendimą, prisimti atsakomybę ir judėti link tos laisvės. Tai yra didesnės atsakomybės, rizikos tam tikros, ja? Atsakomybė už kitus žmonės, nuolatinio augimo, nuolatinių problemų sprendi. Kas tai yra? Tai yra verslas. Tai yra didesnis skaičius, kiekis pinigų, tai yra didelis uždarbis, tai yra vis didėjančios galimybės įtakoti pasaulį. Prantat, kokią idėją noriu donešti? Ir jeigu mes pradedam mąstyti šio kryptimį, pasidaro labai baisų ir tarakonai vėl pradeda šnivždėti ir kabinti mums ten visokių, kad tai neįmanoma, sudėtinga, mes be abejo randam daug pasiteisinimų, kodėl tai neįmanoma, bet visgi. Todėl šioje laidoje aš norėčiau šiek tiek jums, ne aš nemotyvuoju niekada, jūs žinot, bet norėčiau šiek tiek pasakyti, yra minusų, trūkumų ir tuo pačiu pliusų, kas yra tas verslas ir kas yra iš tikrųjų yra žmogus verslininkas. Dabar norėčiau, kad jūs prabalsuotumėt, parodytumėt savo aktyvumą, man reikia jūsų pagalbos ir aš pasakysiu, kodėl aš tai darau, ne šiaip sau. Man reikia tie iš jūsų, kurie, jūs visi iš kažko gyvenat. Jeigu čia yra studentai, nu, vis tiek kažką ten prasu, kad padarot, ne? Jeigu jūs dirbat, ar ten moteris, ar kažkas, ne, nu, tai nesvarbu. Tarkim, mama, moteris sėdė su vaiku ir sako, šiuo metu nedirbu. Tiesiog tai yra, okei, okay, tai bet turim išskirti du dalykus. Dabar prašau uždėti vienetuką to žmogaus, kurio atlyginimas, uždarbis priklauso nuo jo rezultatų. Tai yra, jis daugiau pasistengdamas gali gauti didesnį atlyginimą. Bonusą, jo, premiją. Tai gali būti irgi samdomas darbas, kaip mes sakome, samdomas, jo? Bet tarkim, tu dirbi, tu gali daugiau pardavimų, didesnį projektą, pasiprašyti, ten dirbti viršvalandžius, tai yra jūsų veikloje egzistuoja ta galimybė užsidirbti daugiau. Taigi, vienetukas, kino veikloje, tai yra, jūs suprato, dėkite. Dviejetuką deda tie, kurių veikloje to nėra. Ką jūs nebedarytumėt, jūsų darbe nėra galimybės uždirbti daugiau. Tiesiog tai yra, gali būti kažkoks tai savivaldybiniai dalykai, socialūs, socialiniai, nesocialiniai, kaip pasakyti. Nu, tarkim, kur negalite nieko padaryti, tiesiog yra viskas. Ne kad pareigos galite kilt, čia dar kita tema, bet tiesiog kažkaip paprastai. Vienetukas, dviejetukas. Aš jums labai nudžiuginsiu ir pamotyvuosiu, bet tai bus tikra motyvacija, žinot? O tikra, tiesa. Gerai, dėkit draugai. Nu, aš taip ir galvoju, kad tai bus. O, yra ir dviejų tūkų, reiškia, negalite daugiau uždirbti. Ok. Viskas dar priekyje. Supratot, jo, galimybė ne tai, kad man nemoka, nes aš nepadarau, bet yra galimybė, kiti uždirba, jo, o tiesiog jūs pozityviai tai žiūrit. Taigi, gerai, ačiū, iš tikrųjų ačiū, viskas puiku. Nu, manau, statistika tokia aiški. Manau, kokie 80% maždaug, taip, kiek aš matau, šiai pabaigai dviejutukų daugiau. Manau, kad tokie 80%, 75 galbūt, brangus mano, jūs jau turit verslą. Tie, kas su vienetuku, jūs turit verslą. Tai ir yra verslas. Kai jūs ne tik laiką ir įgūdžius keičiat į pinigus, o nuo jūsų pačių priklauso, kiek jūs pasieksit. Jūsų verslas, aš dabar netušiai motyvuoju, aš sakau, realybė. Suprantat, realybė. Kiti guru, irgi verslas sako taip, jie sako, nu kitaip paprasčiau, aš pasakysiu irgi taip pat. Žmogus tampa verslininku, kada jis atsisako stabilaus atlyginimo. Jis jau tada keičia savo įgūdžius, laiką į pinigų, tą kiekį, skaičių, ne, kuris sugebės dirbti. Tai yra verslininkas. Bet aš žiūriu dar paprasčiau. Jeigu nuo jūsų priklauso jūsų finansinė, jo, uždarbis, gerovė,
Tai yra tam darbe, tam veiktoje veikloje. Tai jūs jau pas jūs dabar vesat. Dabar tik klausimas, kaip padaryti tai, kad jis neštų ten 10-20 kartų daugiau. Klausimas, ne, pagrindinis. Aš dabar nenoriu ko pasakoti, bet aš ruošiu bombinį projektą Lietuvą 18 metais. Nu, kaip minėjau, nu, jis man bręsta, jis man dėliojasi, bus be galo sudėtinga pačiam, labai sudėtinga, bet aš pasidžiaugęs tai padaryti, tai yra turbūt atiduoti dar vieną duoklę Lietuvėlei, tai vyniai ne, 100 iš jūsų, atrinksiu, kurie aišku labai nori daug ir kad jūs padarytumėt savo verslus. Prieš 18 metus, kad jūs galėtumėte uždirbti tikrai ne vieną tūkstantį, tai yra jūs turėtumėte visišką aišku verslą. Tai yra, kokia idėja man nesvarbu. Aš jums galiu padaryti pat 2-3 mėnesius, kad jūs uždirbsite jau nuo to. Toliau priklausys tik nuo jūsų pastangų, kiek jūs kelsite, bet pati verslo struktūra, sistema, klientų generavimas, viską aš tai galiu padaryti. Jau yra padaryti tokių verslų, ne vienas. Aš papasakosiu, pristatysiu juos, bet tiesiog čia jums motivacija pamastyti. Nes aš tikrai filtruosiu, nes daug iš mūsų, vėlgi, čia ne jūsų kaltė, ne jūsų pasirinkimas. Čia mus taip įtakoja, mus taip ugdė. Ir mums sakė, kad pasakyk man, ką daryti ir aš būsiu pats geriausias darbuotojas. Ir kai to pasako, sugalvok pats, mes nesuprantam tokio dalyko. Kaip sugalvoti? Tai ašgi nežinau. Man, tai vat, čia yra vienas iš kriterijų. Tas žmogus, kuris ieško sprendimų, ieško atsakymų ir jis gali. Čia yra žmonės, kurie iš tikrųjų tai keičia pasaulį, iš tikrųjų keičia, jie įtakoja ir dėka jų mes turime visą tai, ką turime. Gerai, daug ir negerų dalykų galbūt turime irgi. Nes suprantat, motyvuotas žmogus gali būti abi pusės ir greuti ir statyti. Pas mus ta motyvacija tokia vienareikšmiškai pozityvi. Nu vėlgi, ne, man tas nesąmoningumas kai kurių žmonių, kurie mokina motyvaciją, gali būti ir žalojanti ir tą, nesvarbu, tai motyvuoja. Ir jeigu žmogus sumotyvuoja neteisingai, be priežiūros, nu supraskite, nu duokit vaikų ką nors pavojingo. Nu jisai motyvacijos turi, netrūksta jam. Jam netrūksta. Ir jisai gali pridaryti labai daug žalos savo ar kitiems. Todėl čia vėl ta motyvacija, jinai be aiškaus kelio, aiškių apibrėžimų, metodikos, nieko neduos. Taigi, dabar visiems, kas uždėjo dvietuką. Dvietuką uždėjo, ne? Permastykit savo poziciją. Ar jūs esate ten, ar jūs patenkite, kur jūs esat. Čia pasakysiu apie labai pavojingą dalyką, kuris mus persiekės visą gyvenimą ir yra, manau, galimybė pradirbti. Aš, manau, kokie 80%, 88%, aš taip matau, kad pradirbęs tą pripažinimą, koks aš esu. Aš nesu dar savo kelyje 100% ir net ne 90 ar ne 80 savo to aiškaus suvokimo gyvenimo misijos. Negalvokite, kad jeigu aš taip darau ir viskas čia fainai, aš nesijaučiu, kad taip yra. Nesijaučiu. Bet nu, aš einu link to. Aš noriu tą suprasti, suvokti, pradėti daryti. Ir palaukit sekundę. Todėl labai duosiu labai galingą instrumentą, bet noriu dabar ką paprašyti. Jeigu jums patiko šitas testas, jeigu norit pasidalinti ir kad kiti, jūsų artimieji, draugai galbūt susimastytų, pasidalinkit. Pašėrinkit, pasidalinkit, paspauskit, padėsit man, padėsit savo, padėsit kitiems. Nes aš irgi labai noriu matyti aplink save žmonės, kurie aiškiai suvokia, kokie jie yra. Pasakysiu dabar, koks yra pavojus. Vienas žmogus yra iš tikrųjų labai geras vykdytojas, specialistas. Ir jis iš tikrųjų nu, toks yra ir jis kaifuoja. Taip, share, laikus, pasidalinkit. Nu, galėtum laikus, jeigu nesutinkat. Nu, svarbu judysi, gerai? Man iš jūsų. Ir žmogus iš tikrųjų jis viduje jaučia, kad jam yra geriausia, kada jis pastato užduotį, jis ją padaro 100%, jis kaifuoja, jis jaučiasi sąžiningai viską atlikęs. Ir šalia tokio žmogaus, arba tyčia, ar netyčia, ar vairiai, arba ne, tai mane galbūt žiūrėdamas, nors aš jokių būdų neskatinu visus daryti tai. Tiesiog yra laida, yra tiem, aš kalbu apie tai. Ir jis pradeda galvoti, girdėti, matyti visur, davai, tu gali taip toliau. Jis pradeda įtikėti, kad galbūt ir jam reikėtų, nes taigi fainai. Bet dėja ne, jis praras save.
Taip pat kita pusė yra. Žmogus absoliučiai kūrybiškas, pastovi kažką išgalvoja, nu, tai kaip aš, nu neįmanoma, kad aš sėdėčiau vietoj, nu, aš negaliu tiesiog, bet aš, nu, ne to nekenčiu, man, nu, to kaip tik ir yra gyvenimo džiaugsmas. Jo, visokios problemos, su iššūkiai, nesigauna, iš 10 dalykų gaunasi tik 2, ne, taip toliau, bet jie 2 kompensuoja visus 8, kiekvieną dieną tu atsikeli, nejauti stresu, bet tu žinai, kad bus krūva visokių nesąmonių, kurių pridaryta, kurias reikia spręsti, koreguoti, tiesiog tai yra gyvenimo norma. Neišėti jokio streso, kažko dar, dėl kažkokių tai dalykų. Ir man, aišku, kaip ir visius mūsų laužė, nesakydavo, ne, tai turi būti karjera, tai turi būti diplomas, tai turi būti taip, tu turi būti padarus, tai kaip tu neturi darbo, tai kaip tu nesibaigęs nieko. Tai tu bandai save sužaloti, dėka kitų. Ir jūs turite aiškiai įsiaiškinti, nu, aiškiai įsiaiškinti, aiškiai suvokti savo, kogi jūs esat. Dabar dėmesis. Duosiu dar vieną testą. Tikiuosi, norit? Duosiu testą ir jūs suprasite, kas jūs. Norit turbūt? Nesakysiu, kad paspauskit like. Nes kuo daugiau jūs pasidalinat, kuo daugiau jūs paspaudžiat like, tuo daugiau žmonių gali prisijungti, pamatyti. O dabar smagu, 213 aš matau. Tai labai fainai. Jėga, ačiū jums, kad jūs esate čia. Pasirinkot vakare, būt čia kartu su mumis. Kaip pamatuoti, žmogus yra, nu, jam šiuo metu, kaip jis jaučiasi, čia būtinai reikia žiūrėti šiuo metu, nes gali būti tai klaidinga. Bet ar jis, nu, įsiskirta jam keis pasaulį, sakykime, nu, nes visi verslininkai keičia pasaulį, jo, nebuvo namų, pastatė namus, nebuvo restorano, jo, padarė, be abejo, ten tos restoranos, tie statybininkai irgi dirba, ir irgi, jo, bet jeigu nebūtų, kas organizuotų to, to ir nebūtų. Išradėjai elektrą, ne, technologijos, vėdinimai, šildymai, vanduo, šiltas, karštas, fantastika, ne. Ir duodu paprastą testą. Yra trys tokie kaip žingsniai, jų gal daugiau yra, bet, nu, ne gal daugiau, bet aš supaprastinu. Kas aš, ką veikiu ir ką noriu gauti. Ir dabar paprastas labai, labai testas. Jeigu jūs matuojate viską gyvenime, ką jūs norit turėti, ką jūs norit gauti, tai labai gerai parodo ir labai smagu vaikščiai tokius seminarus, mokymus, ant tikslai, taip toliau, rašyk, čia daryk, o aš irgi tą patį sakau. Ir aš šiandien kalbėsiu apie svajonę, apie tikslus, jų skirtumą ir ką šiandieną paliečiu, bet čia šiek tiek kitaip, čia testas savo. Jeigu tu pirmiausia, tau pirmiausia yra gauti, automobilis, namai, dar kažką turėti, ten keliauti, valgyti ir taip toliau skanėti dar ką nors. Po to tau, kad daryti kažką, nes nu reikiagi, ja? Ir tik po to, kas tu, tai yra netoks kelias. Nes tai, ką tu turi, tai yra pasiekmė, o ne priežastys. Pasiekmė. Todėl yra ir pirmiausia, kas tu esi. Paskui, ką tu veikti nori, ką tu nori daryti. Ir po to tai atneša rezultatą. Ir todėl, kas masto atvirkščiai, noriu gauti, jis nieko neturi. Jis nieko nepadarė. Ir jam dingus iš šio pasaulio, jį pamirš po 2 dienų, jeigu ne po 2 valandų. Tai yra... Dabar klausimas, ar visi turėtų tokie būti? Manau, taip. Kažkas sakys, tai ką dabar visi bus ten, nežinau, Van Gogai ar Bill Gates, aš manau taip. Aš manau taip. Gal ne iškart, gal ne tokiu greičiu, kai koks Markas Zuckerbergas ten, tarkim, 27 metų, jis jau milijardierius ten yra taip susidėlioja, susiklostė, taip, tai yra nerealu atkartoti tos veiksmus, tai yra tiesiog nonsens, ne? Bet taip, aš manau, gal net nemanau, esu tikras, kad kiekvienas iš jūsų gali įtakot labai pasaulį gerą pusę. 100%. Bet reikia tai daryti savo tempų, savo greičių. O kaip atskirti? Va čia yra jūsų norai, jūsų svajonės, va čia yra. Jūs suprantat, yra daugybė žmonių, kurie nesvajoja iš vis nieko. Aš žinau žmonių, kurie net užduoda klausimą, sako, Evgenijau, o tai aš neįsivaizduoju, sako, gali pasvajoti, ką reiškia pasvajoti? Nu, įsivaizduok, ant ar sako, ką įsivaizduoti. Niekada net nedaravo vaizduoti, sakykime.
Todėl aš kaip sakau, mūsų veda į priekį mūsų norai, va čia vidiniai, ne? Ir čia labai ta tokia painiava, likti kaip ir tu, jeigu tikslus pastatai, va to nori, tu link tu eini, kažką pasieki, bet tai yra viskas nuo galvos ant kojų, tai yra ką tu pasieki, tai yra va tas rezultatas, tai yra pasiekmė, tavęs ir tavo, ką tu darai. Tai reiškia, tu turi rūpintis, kas aš, o kas aš esu, toliau ką aš noriu padaryti šio pasaulio. Ir tada pasiekmė yra tie visi dalykai. Vat kaip ašgi, kad kitais metais projektą noriu padaryti, taigi aš pirmiausia žinau, kokia mano pozicija bus jame. Kad aš tas, kuris įkursiu, darysiu, toliau aš žinau, ką aš noriu padaryti su tais žmonėmis, galbūt kažko iš jūsų, kad noriu jam sukurti galimybę realiai, jo, išmokinti, padaryti ten labai daug už jį, kad jis turėtų realų verslo modelį toj tėmui, kurį jam patinka. Jam irgi reikės taip pat atsakyti savo, kas jis yra, ką jis nori veikti, nori tokį vakarą. Ir tik tada bus ta pasiekmė, tada susikurs. Tai vat man aišku. Tai įsivaizduokit, aš dabar norėčiau pinigų, pavyzdžiui. Tai mes ne visai kitaip, visai kitaip įsijungia, o tai tada, kad ką pinigų, tada aš neįčiau šio keliu, draugai. Suprantat? Aš neįčiau šio keliu. Nes pinigų užsidirbti yra daug lengvesnių. Daug lengvesnių būdų. Bet tai ne vienas būdas nepadarė mane laimingų. Nedavė tokio rezultato. Suprantat? Nedavė. Ir neduos niekada. Aš kalbu apie ilgalaikę perspektyvą. Taigi dabar tik yra pradžia. O kas bus, pavyzdžiui, po 15 metų? Kas yra tas realizuotas žmogus? Kas yra realizuotas žmogus? Nori? Vat realizuotas žmogus. Tai yra tas, nu pavyzdžiui, tai yra Mostartas. O jis realizavo savo potencialą. Kaip? O mes iki šiol klausom, jau to 100 metų bus, mes klausome muziką ir jinai mus. Suprantam? Tai yra realizavęs savęs žmogus. Ir tai parodys tik tai gyvenimas, gyvenimo eiga. Ar bus, nu, at gyvenimas parodys, ar pa ten 20 metų, ar po 40 metų kažkas gal žiūrės mano video, ar žiūrės mano paskaitas, ar skaitys mano knygas ir jis pasakys, ar Evgenijus realizavo save, aš negaliu to nuspręsti. Tai turiu nuspręsti kiti žmonės. Nu, tai yra faktas. Ir čia nu, daug klausimų, mes žinome daugybę, tarkim, žmonių, kurie buvo didingi, bet mes juos pamiršom ir niekada neprisiminsim. Keista, ne? Prezidentai, ministrai. Mes net nežinom, bet yra kažkokie tam tikri žmonės, kurį mes prisiminam ir žino istoriją, apie juos rašo vadovėlį ir taip toliau. Tai jie realizavo savo potencialą, jie padarė, jie paliko kažką pas savęs ir mes tom naudojamės, mes tą galbūt skaitom, klausom, matom, žiūrim, girdim. Prantat, čia labai rimtas dalykas, bet jeigu nekalbėti apie tai, negalvoti apie tai, tai ko vertas tada mūsų gyvenimas? Aš kalbu iš savo pusės. Iš savo pusės aš kalbu. Aš va taip žiūriu į gyvenimą, kad nu ko jis vertas tada. Nėra tikslo, kad pastatyti paminklą ar dar kažkas. Nėra tokio plano ir aš supratau, kad tai galima padaryti dabar. Nekai man sunku užsakyti paminklą, pastatyti ar ten kokią, nežinau, figūrą išlieti iš metalo. Čia ego klausimas. Ego klausimas, palonin savę, ne, tai turi spręs žmonės. Tai turi spręs žmonės, tai turim spręs mes apie kitus. Kaip aš sakau, visi mes sprendžiam, kas, ką išrinksim, ką valgysim, ką gersim. Prant, valgysim eko produktus ar su e, nes pigiau. Dirbsim nemėgimą darbą vietoj to, kad aukti ir pradėti realizuoti savo potencialą. Rinksim bet ką. Į valdžią ar kažkur pasitensime, kad nieko gero nėra. Gersim ne vandenį ir sultis, o šnapsą ir alų. Čia mes sprendžiam, kas atsiranda parduotuvėse. Niekas nekiša. Man niekada niekas nebuvo pasibelęs į duris ir primėtęs cigarečių, alaus pro duris, produktų su E, leasingų, žinot, simokėtinai telefonų, televizorių. Man niekas nebuvo taip padaręs. Gal jums buvo padaręs? Parašykit pliusiuką, kam buvo tai padarę. Per prievartą jums visko prikišo. Ir jūs dabar varšai mokat kreditus. Patys viską padarė. Buvo pačių tokie sprendimai. Ir žmogui, kuris nenori judėti į priekį, kad nenori aukti, jam be galo sunku priimti va tokią atsakomybę, ką aš kalbu, priimtą tiesą. Jūs stiprus. Jūs stiprus, jūs klausot mane, jūs net laikinat. Manau, kad tikrai ir kiti ir palaužo galvą, ne, ar yra racijos, ir tai tarkonai pradeš nebžiūrėti, kad ne viskas taip paprastai, taip toliau. Visą tai žinau, visą tai praeidinėjau pas.
puikiai žino, ašgi savo istoriją pasakoju, kaip per kiek metų, jeigu mane stebėt, tai žinote. Todėl, atrodo, turėčiau kalbėti apie pinigus, bet aš kalbu iš esmės apie tą žmogų, kuris sugebės nueit kelią. Nueit kelią. Ir tam reikia ruoštis. Jūs pranat, nes jeigu mano tikslas, aš grįšiu vėlgi, būtų tikslas mano pirminis, ką aš noriu gauti, o po to tik tai galvočiau, kad ką reikia padaryti, kad gauti, o po to, koks aš turėčiau būti, kad galėčiau padaryti tai, kad gauti tą, ką noriu, nu, jeigu jūs nesusipainiot, ja? Tai aš tikrai nedaryčiau šio, ką aš darau. Nevešiu tų laidų, jau šiandien 59 laida. Nekalbant apie tūkstančius video, kuriuos rašiau, tiesiog jums, tiesiog atiduodu. Ar aš mokinčiau žmonės, spręsčiau problemas, jeigu aš žiūrėčiau tai, kaip, pavyzdžiui, tik tai būtų ten, sakykime, galutinis tikslas, tai yra rezultatas, tai yra pinigai, jeigu niekada. Aš žinau, kad aš tikrai daugiau galiu, jeigu tai liestų pinigus. Aš žinau tikrai, kad aš galėčiau daug greičiau tapti ten multimilijonierium ir taip toliau. Bet kodėl aš pasirinkau taip, kad tai yra manyje. Todėl, kad aš jaučiu prasme, kai aš padedu kitiems, aš jaučiu prasme, kada šalia mane žmonės užsidirba, kada susitvarko santykius. Man tai yra vertė. Pranat, todėl aš einu per save, o ne per. Todėl nepatemsit verslauti, nepatemsit sukurti nieko, kol nebus va taip kaip man. Tiesiog nepatemsit, tai spręsit tas problemas, daryti, būti profesionalais. Mėgėjas nuo profesionalo, žinot, kaip, kom skiriasi? Profesionalas daro visada. Ir nesvarbu, koks oras, kokia nuotaika. Mėgėjas nori daro, nori nedaro. Aš daug labai žmoniųgi, žinot, per mano gyvenimą praeina ir aš matau, kai būna žmogus, koks nors aš jam pasakau konkrečiai, ką daryti. Jis tai gali padaryti per kokią porą savaičių ir išrauti kitą lygį, verslę to pačiu. Ir jisai po 6 mėnesių atsiranda ir pradeda klausinyti man kažką, sako, kas tu? Sako, taigi mes tada prieš pusę metų kalbėjom. Aš suprantu, kad jis nieko nepadarys. Niekur nenueis. Todėl, kad daro per prievartą, daro per įsivaizdavimą, daro, kad nes galbūt ir taip toliau. Neteisingas kelias. Todėl labai norėčiau, kad jūs dirbtumėt su savo sąmonė, pasąmonė, ne, su savo protu, priimtumėt ir bandytumėt kitaip mąstyti, kaip aš siūlau, kaip rekomenduoju, be abejo, aš tik dalinuosiu savo patirtimį, tikrai nesakau jums, ką daryti. Norų turiu, kitaip čia nesidėčiau, bet jeigu jūs pradėsite žiūrėti iš tikrųjų per save, kas jūs, kokia jūsų pozicija gyvenime, ką jūs norit iš savęs sukurti. Ne to ego klausimas, žinot, kostimas, ne, ofisas ir aš vadovauju žmonėm, vaikau juos, nieko jūs nepavaikysit. Nes čia ego klausimas, kas jūs iš tiesų? Naudokite įvairius tokius testus, kaip ir aš duodu vizualizacijas, ne, jeigu viskas dingtų, kokį pasaulį aš atkurčiau, kokių žmonių neatkurčiau. Mane nenubaustų už tai. Tiesiog, nu, gali kurt, gali nekurt tą Petrą, kur groja ten girta su gitaro 3 nakties. Tu gali jų neatkurti. Jie neskauda, jiems nieko. Tiesiog dingo pasaulius. Ar atkurtume tos namus, tas gatvės, tą darganotą, pavyzdžiui, dangų, ne? Ar atkurtume, ar būtų kitaip? Ką jūs darytumėt, kai galit tapti bet kuom? Koks jūs gimtumėt? Tai ir yra, vat, jūsų tai, ką jūs norit. Bet tai turi būti labai švari sąmonė, nes mes įtakojam išorinių dalykų. Mes norim būti tokiais, nes tada mane gerbs. Suprantat? Mes norim būti, vat, turėti kietą mašiną, nes tada kas. Suprantat? Tai vat, čia vat, šitie dalykai labai trukdo judėti priekį. Labai trukdo. Tas viskas bus. Bet po to, kai pasiekmė, kiti tam patikslų, mes prarandam save. Mes prarandam. Ir todėl mes galvojam dar daugiau. Dar kažkas, alkoholis prasideda, narkotikai, mes galvojame, kaip čia save apgauti, kaip apgauti, bet mes jau netekom savęs, mes praradom. Gyvenimas tapo beprasmiu. Todėl štai su kuo žmogus susiduria, norintis pradėti verslą. Visiems atrodo, kad susiduria su mokesčiais. Yra daugybė tūkstančių verslų Lietuvoje, kurie puikiai auga ir jie viskas netrukdo. Susiduria su žmonių, nėra normalių žmonių. Tie patys 1000 verslų auga. Ką, trukdo sienos, kitur geriau? Važiuok. Pasasgi, su pasu gali keliauti kur nori. Nėra realių trukdžių, kurie trukdo tai padaryti. Nėra, realių trukdžių nėra. Realių, kurie realiai trukdo. Niekas man, nu parašykit draugai, kas
trukdo, va dabar iš to konteksto, kaip aš pasakiau, va realiai, to, ką iš tikrųjų žmonės va, negali padaryti, ir jūs ne vienas toks, man čia statistika reikia, ne? Kas realiai trukdo? Nes realiai tai yra tai, kas niekam, nieko, niekam nepavyko padaryti pasaulyje. Nu, tarkim, kol kas niekas neišrado skraidančio automobilio. Sutinku. Neįmanoma. Nu, kol kas. Jo, kol kas, tarkim. Nu, jau ten skraido, aišku, tokie kaip motociklai, jau ten su tais viskas ok, ne, kaip dronai tokie dideli. Bet šiaip, nu, nėra. Bet jūsgi ne to norit. Jūs norit turėti kažkokią veiklą, verslą, daryti, daugiau užsidirbti, galbūt pradžioje darbę, galbūt daugiau, ne, tapti ten vadovų, ne, aukštesnės grandies kokio nors daug didesnį atlygį. Bet yra milijonai žmonių, kurie nuėjo ten, kur jūs nuėjo. Tai, aiškiai, serialių trukdžių nėra. Tai dabar klausimas, apie ką kalba Evgenijus? Turėtų kalbėti apie verslą? Nuo ko pradėti? Kaip kalt? Kur gera niša? Tik ką pasakiau. Kai nežinai, kas tu esi, ko tu nori iš tiesų, jeigu tu nežinai, ką tu nori veikti, tai neatves prie jokio rezultato. O žmonės sako, tai tu man pasakyk iš karto galutinį rezultatą, iš karto, kiek ten uždirbsiu? Kur gera niša, kur gera idėja, kur geros sąlygos verslo, tai yra rezultatas. A turi būti aš? Ar aš pasiruošęs? Ar aš noriu? O čia yra tavo tokia subtili psichologija, kurios neįveikęs, nesupratęs, nesusiderinęs, nėra galimybių niekur nei. Tiesiog, nu, nėra 100%. Aš galiu keurai pasakyti, atėjai žmogus, o tiek uždirbi. Nu, mano atspėjimas plus, mėnesi, plus minus 5%. Tiesiog, aš žinau, iškart matosi jo. Potencialas, šiuo momentu, neiškis, kad jis nurašytas žmogus, ne? Bet jis principas toksai, kad tai va viskas. Galiu pasakyti, nežinau, 10% atspėti kokios lubos, bet kokio Lietuvos verslo, galiu pasakyti, kiek uždirba. Atspėsiu, nu, kas pas mane mokinosi, žino. Man pasako, 5 minutės, papasako, ką veikia, maždaug nyša. Miestas, rajonas, kiek žmonių dirba, pasako, kiek uždirba. Iš kur žinai? Tu, kad tai antiek kiek vaizdu. Todėl štai, ką jums reikia, apie ką reikia mąstyti keista, ne? Bet mes dabar kalbam apie tai, su kuo susidurs, norint sukurti verslą. Aš čia paskaitau laidą, neskirta tiem, kas turi, jo, turi verslą, uždirba ir turi 100 žmonių. Ir ten verslas, ar bankrotas, ar klesti, ar ką daryti, kad išeiti į kitą lygį. Čia laida ne apie tai. Reikia tai suprasti. Gal kada reikėtų praves, bet manau, kad jūs tam. Tai to kelio pradžioje į tą didesnę laisvę. Okay. Pažiūrėsiu komentarus. Taip. Manau patiko labai, bet šiaip dvietų kurgi daug. Daug. Nežinau, jūs iš tikrųjų pamastykite, nes tie, kas dvietukas, pamastykite, ar tikrai jūs savo neapgadinėjate. Nes šiaip, žinokit, jau dabar jau nepriminėja dėl statuso, diplomo ir taip toliau. Reikia gerų specialistų, tas diplomas nelabai aktualus. Aš labai laukiu, dar pasakysiu, labai aršiai, nežinau, Virginijų iškirpta, nes mane tas visą gyvenę mane tai erzino. Ir erzina iki šiol. Tik dabar aš žinau, kad aš teisus. Aš man pasakysiu, bus... ką labai jaus labai pasipriešinimą. Taip, ok. Tuoj. Simas, gal taip. Čia nelabai supratau. MMM Lavroni. Kas tas MMM Lavroni? Yra MMM, kaip jisai? Mavrodi. Lavroni. Mavrodi, pažiūrėkit firmą. Filmą, dar kitko geras filmas, MMM, tai yra finansinė piramidė. Tai paskui va šito filmo, po šitos MMM, visą tinklę rinkodarą pradėjo vadinti piramidėm. Nu, tokie žmonės nelabai supranta. Taip, gerai, Audrius pritarė, ačiū. Audrius, tarp kitko, gal jeigu nori papasakoti, jis turi savo verslą ir pakankamai gerą augą, ir šeimą, ir vaikus, ir... Skrenda, man atrodo, su manimi Dubajų, tai kad Edmundai, jeigu norit, prašykite asmeniškai, Audrius mielai dalinasi patarimais. Jisai tikrai, žmogus nemažas. Toks, nu, toks vienas mėgstamiausiai mokinių, kai aš sakau, tai bus labai linksma, nes po ryt skrendam į Dubajų pas mus finansai stovyklą. O, Mindaugas parašė, aš jau jaučiu, dar nes, bet jau jaučiu, kad visi verslininkai išnaudoja Lietuvos žmonės. O, papa! Kaip gerai. Gerai, Mindaugas sako.
Taigi, visi Lietuvos verslininkai išnaudojo Lietuvos žmonės. Moka mažiausius atlyginimus Europoje, Sąjungoje. Europos Sąjungoje. Tai parodo, kokie prasti verslininkai ir negerbė žmonių. Opa, ne verslininkai, o traumos, salės ir valdžios Europos. Sumastyk, už 300 per mėnesį reikia dirbti, kad išgyventų su šeima. Nu ir čia žydinėje, kad tu štiplė palaikai politiką, taip toliau. Mindaugas, šiaip komentaras, nu ką, nuomonė, viskas puiku, čia viskas gerai. Aišku, galą gausiu baną, nes iš vadinybės smegenys, tu išsi kažką taip toliau, tai aišku banas, bet gaila, nes adekvačiai turi nuomonę savo. Žiūrėkite, draugai, vat aš šitą norėjau pasakyti. Nu, žiūrėkite, kaip įdomiai. Žmonės, man teko darbinti per savo gyvenimą, aišku, aš visada HR personalo vadovą turėdavau, bet vis tik tai, jeigu vadovas, direktorius arba savo verslas, nu, tokį, nu, šimtus ir šimtus ir šimtus žmonių darbinti. Ir mane visada, o pirmus darbinau aš vairuotojus, logistiką, krovėjus, gabimidės cecho vadovus, direktorius 21 metų, kaip Kaliningrado srityje turėjo vienu metu ir gamybinį įmonę, ir lentpjūvę, ir stiklotaros gabenimą ir į Lietuvą, ir vandens gamybos cecho, tai vandens pilstymo, ir logistika, tai yra fūros, krovinių gabenimas, ir logistika tuo pačiu, ir dar sandėlis buvo nuomojamas tokiam dalykam. Tu vienu metu, ne? Ir mane nuo tada pradėjo kabinti. Aš visą suprasdavau, nu, kadangi matyti, aš taip pripratęs, aš išaugau ant visų tokių visų krizių, ne, blokadų, tas visų pervesmų, visų tų pinigų matęs. Ir aš visada sukausi, kaip galiu. Todėl 18 metų aš jau nusipirkęs pas savo automobilį, antrą Golfą GTI, nu čia kiek senai buvo, įsivaizduokit, čia buvo, jeigu 74, tai čia buvo 80-90 metais, 91. Aš mokyklą baigiau 91, tai va 92 kažkur taip jau nusipirkau. Ir jo, man tėtis dar prisimenu, jis sudaužė pirmą dieną. Jokinga, dar prisiminiau, geras. Tvariau. Tai va, ir aš visada suprasdavau, kažkaip man buvo natūralu, kad tiek, ko aš daugiau padarau, to aš daugiau uždirbu. Nugi logiškai. Ir mane visą laiką, aš dirbu, ir samdomą darbą, vis būdavo keista. Nu kaip aš dabar, aš galiu stengtis, bet gausiu tą patį atlyginimą. Nu dabar jūs įdėmė, klausykite, aš atsakau Mindaugui ir visiems, o aš tą norėjau pasakyti jums šiandien. Nes tai pasikeis, jau dabar tai pasikeitė, bet tik 20%. Vat visi, kai Mindaugai, aš nežinau, ką jūs darysite. Jūs nežinau, ką darysite. Užjaučiu jūsų šeimą, jūs turite šeimą, vaikus, žmoną, o užjaučiu. Nes aš nežinau, ką jūs darysite. Nu, eisit gal revoliuciją nuvers, atimsit iš kitų, kurie dirba, įdarbina. Nu, taigi čia buvo jau, čia ne kartą, ne revoliucija. Atimkim iš jų. Jeigu daro, kurie verti, statytojai, stato namus, jūs jose gyvenat, atės svoločiai, ne, milijonus, svoločiai, man neduoda. Taip, jo, čia, o kaip motyvuoti, o kokia motyvacija yra pa žmonės. Atimti, nužudyti, prievartautojai, vat, moterų. Kokia motyvacija turi, ne, kiek energijos turi, prievartauti. Jūs suprantat? Todėl, žiūrėkite, kaip įdomu, ir aš galvodau, kažkaip nesažiningai. Aš ateinu, dirbu, aš visada, nu, nerealiai, visą laiką numeris vienas. Ir man sako, tu neįsišok čia, tugi daugiau neuždirbsi. Nu, visi kiti, aišku, sako, tu kaip nedaugiau. Tai, ir aišku, taip, aišku, tai buvo ir sistema kalta, nebuvo galimybė. Bet dabar, žiūrėkite, kaip yra įdomiai. Atėjai mano pas nedarbinti žmogų ir sakau, gerai, puiku, tu gali čia sudirbti pas mane, pirmų, nežinau, 2000. Aha, o kiek jūs mokėsit? Sakau, tai kaip, kiek uždirbsi, tik ir mokėsiu. Kaip čia suprasti? Nu, sakau, nu tai, jeigu užsidirbsi ten, gaudamas procentą už pardavimus ar už kažką tai dar, nu tai užsidirbsi 500, tai bus 500. Užsidirbsi 1000, tai 1000, nugi logiškai. Oho, tai aš dirbsiu ir jeigu nieko nepadarysiu, įdėmiai klausykite, aš žinau, kad ne visiems, ypač su dvietuku, nesižeiskit. Aš toks pats buvau, ašgi taip pat nesuprasdavau, kur problema. Tai jis sako, tai nieko savo, tai aš visą mėnesį dirbsiu. Kaip Mindaugas, man gerai reikia maitinti šeimą, mokėti mokesčius, taip toliau, toks vaizdas, kad tam, kas ten sėdi, tuos pinigus spausdina. Nu, aš nesuprantu, rimtai, žmonės, nu tiesiog, Mindaugai, nu, vat, nu, klausimas, tai kažkur žmonės gauna pinigus. Taigi iš tokių, kas uždirba. Jeigu niekas nedirbs už 300, mokės 3000, bet kad dirba. Tai vat todėl principas yra,
Žmogus sako, tai palaukia, tai kaip aš mėnesį iki dirbsiu? Bet sako, jeigu tu nepadarysi nieko, dėl kurio įmonė visa uždirbs, tai tau nebus iš ko mokėti atlyginimu. O, tai aš tada taip nenoriu. Palauk, sako, tai tu nori neduoti jokio rezultato, bet pinigus gauti. Tu nori negarantuoji man, kad tu uždirbsi, ne, bet tu nori garantuoti iš manęs, kad aš sumokėsiu tau. Taip. Tu sako, ar nesueina? O ką? Suprantat? Kol kas tai dar ir manoma, draugai. Ir visi, kas tik kritikuoja, jūs manau, kad tu toliau einat iš šikną. Aš atvirai, aš ne vieniu, ne vata. Aš myliu jūs, todėl čia įrašinėjau tą laidą. Aš dabar rašinėjau, naudoju savo laiką. Galėčiau būti su šeima, galėčiau daryti kažką, galėčiau net, kaip jūs ir norit visi pinigų, kažką galvoti kaip pinigų. Bet aš nemokamai čia darau. Tik aš noriu padėti. Ir kitais metais aš realiai padėsiu. Realiai padėsiu sukurti. Tai tikrai Mindaugui. Nes jam viskas aišku su visais. Nu, jis pasikeis kažkada. Bet nemanau, kad kitais metais. Kažkada jam bus aišku, kad jis buvo neteisus. Suprantat? Nes apšikimo kito lygio, kurio tu nesupratai, kad šneka, tai rodo, kad labai toli dar iki sąmoningumo. Jeigu būtų tiesiog, kad aš netikiu, kad tai galima, tai jau būna, kad jo, rodo, kad įtikink mane. Tai yra toks sąmoningumo lygis pakankamai geras. Bet kai ant galo apšiki, tai yra, suprantat, todėl tai yra labai toli kažką suvokti. Bet tai, aišku, nu, mes visi evoliucionuojam. Todėl, draugai, dar kartą. Greitoje ateityje niekas nemokės šiaip už jūsų buvimą darbe. Kuo anksčiau jūs tai suvoksit, tuo jūs greičiau būsite prieš akį visos evoliucijos, visko. Nemokės niekas jokio atlyginimo šiaip. Nebus jokio minimumo. Bus konkretus jūsų darbo rezultatas, konkretiai galimybė uždirbti, kiek norite, mąstyti, lavinti save, mokintis kalbas, gauti įgūdžius, kompiuterinį raštingumą, ten programavimą, dar kažką. Ir kaip atitikmuo, nešti didesnę naudą įmonei. Ir kaip atitikmuo, uždirbti daugiau. Dabar pasakykite, ar visi to norėtumėt? Mindaugas tai ne. Nenorėtų. Jam dabar gerai. Uždirba 300 eurų. Gali skūstis. Jis tai geras žmogus. Visi kiti svoločiai. Tai va čia yra esmė, kad jūs turite suprasti, aš tą bandau nuvesti, būti vėlgi inovatorius tame suvokime Lietuvoje, kad suvoktume. Čia jokių būdų nesako dirbti 3 kartus daugiau. Ne. Tai yra ieškoti teisingą įmonę, jo, būti teisingu to darbuotojui, kuriam aiškiai parodo, kad tai yra galimybė užsidirbti, yra va, šalia žmonės, kurie užsidirba tai, kiek tu nori, ir tau reikia tik daugti ir užsidirbti, tai priklauso nuo tavęs. Pas mus kol kas akmens amžius ir visi ieško to didesnio atlyginimo, didesnio, ir tos paieškos visko toliau to sudėtingesnės. Ir čia visi tokie, kad ten išaukti, tik parašyti gražų CV, mane ir jie erzina, dėl kad tai yra melas, kurį tu bandai įteikti, gauni tą darbą, po mėnesio mato, kad tu nieko nesupranti ir viskas baigėsi prastai. Bet suprantat, kas vyks, jau vyksta. Ašgi nepipriimu žmonių, kad aš mokėčiau už gražias akis. Aš už rezultatą. Suprantat, gerai, yra tų sistemų, galbūt, kur ten plytas neišioja, ir taip toliau. Nu, yra tokių dalykų, kur nu negali žmogus išnešioti, nežinau, 10 tūkstančių plytų per dieną, ne? Kaip pavyzdys. Maišyti cementą, nors dabar tos mašinos, jo. Bet pažiūrėkite, koks dalykas, gi žmogus taip pat šimonis, gi gali kilti karjeros laiptis. Ir yra irgi taip pat progresas. Taip pat jis uždirbs daugiau, ten pat. Jis gali nemaišyti cementą, nešio to vairuoti, sunkvežimį, bet tam jam reikia išlaikyti teisės C kategorijos, D kategorijos, nu, kur C, man atrodo, užtenka, C kategorijos, arba ten spec technikos, taip jis jau gaus daugiau, ir širdės šiltoj kabinoje, nesuprantu, nu, akivaizdu. Bet vėlgi, čia laida apie verslą, ne apie darbą, jo? Bet suprantat, ir labai Mindaugui, iš tikrųjų, ačiū, labai tiemą, labai tiemą. Dar kartą, kiekvienas verslininkas, tai iš tikrųjų tikras verslininkas, ne sisteminis, ne korporacija, ne remiama vyriausybės, valstybės, taip toliau, dotuojamas ir finansuojamas. Aš žinau apie paprastą, normalų žmogus, kuris kažką sukūrė gero žmonėms. Restoranai, restorano tinklai, nežinau, rūbai, bet kas, plovyklos, kalbyklos, visą tai. Jisai nori išdirbti daugiau. Tai kaip jis gali atsisakyti jūsų, kurie prašosi pasidirbti, jeigu jūs padėsite jam uždirbti daugiau, pasakykite man. Aš netikiu, kad Mindaugas ir vat kas taip pat masto, kad dėja pas kažką ir sakytų,
kokia mano nauda bus įmonė, jeigu jūs man mokėsite 300? Jis sakys, nu, tu maždaug atneši, tarkim, nu, aišku, pas mus taip atvirai nešnek, aš tai atvirai skaidriai viską pas mane žino visi. Sakys, nu, tarkim, 2000 nauda. Tai aš, jeigu uždirbsiu 6, ar tu mokėsi 900? Nu, ne vienas normalus žmogus neatsakytų, kad ne. Nu, kas atsakytų, kad ne? Jisgi irgi daugiau uždirbs. Tai akivaizdu. Bet kaip Mindaugas ir panašus, jie nenorigi daugiau daryti, jie nenori stengtis augti. Jiem yra vertė skūstis. Todėl, ką aš darau su tokia informacija? Nu, aš iš karto toliau pasiunčiu tos žmonės. Jeigu žmogus ateina, buvo situacijų, buvo, kai aš praeitais metais rinkau komandą ant telefono, sardinti, taip toliau, buvo ir žmonių, kur atvažiuoja pas mane, mes juos mokinam, mes jums ten arbatą šokoladukai, dar sugalvoti, kaip kompensuojam, važinėjau iš kito miesto, ir kompensuojam bilietą ten. Visiškai nieko nebuvo pareigų. Tiesiog mokinasi. Ir po mėnesio, ai, man nelabai patiko, o kiek aš uždirbau, sako. Net nieko, ne vieno euro. Mums kainavo pastangos, mano komanda mokino, dirbo, įgavo įgūdžių. Ir ant tiek, vat, nes, tiesiog, nu, ant tiek žmogus, nes man sako, o tai kiek aš uždirbau, taigi aš čia važinėjau. Tai vat šitie išmirskai, kiek mens amžius. Kol kas sistema leidžia dar taip pas mus, kol kas galima gauti, pasislėpti iš kompo, ten su vienu pirštu, ir tave net leidžia tik dėl to, kad tave nesimato taptos pilkos masės. Dar kol kas įmanoma. Turiu visi, kas o taip norite, geriau nežiūrėkite mane, nes jūsų protas nesupras, ką aš noriu pasakyti. Visi kiti, kas esate čia, paspauskit laiką, jeigu jūs pritarėt man. Paspauskit laiką, kad aš matyčiau. Paspauskit tą pirštą ar kažką. Jeigu nepritarės, spauskit taip, sakot, nusišnikėtų, nesąmonė. Turi būti atlyginimas. Aš geinu darau. Pažiūrėsim, sulygysim. Taigi, super, Mindaugas į tėmą, o tada noriu pasakyti. Nu, Andrius čia jo pasakė, tai nu, jo, nesivelkite diskusijas. Arūnas sako, ačiū už laikų, supratau, kad nu, laikų nėra, tai pritarėt man, nu, aš logiškai šneku. Todėl Arūnas rašo, kad 300 eurų gauna, nes negalvoja į priekį, į ateitį, taip, nu, nes kūrė šeimas, neturėdami tvirto pagrindo, čia irgi taip pat, dažniausiai kūrė šeimas iš inercijos, arba taip gavosi, supran, nu, va, tokie dalykai. Ir taip, dėja, va, todėl Arūnai, todėl visi kiti, nu matot, aš stengiuosi padėti. Kažkas pasakys, galbūt nereikia, kiekvienas eina savo keliu, nebūk čia geras, nu, aš įvairių dalykų girdėdavau, bet, nu, man, žinot, nusispjauti, iš esmės, aš tikiu, kad aš darau, tai yra neša, man, žinot, žinot, kaip sako, padėk, nu, žinot, padėk nors vienam žmogui, nu, tarkim, išgelbėk, sako, taip, ja, nors vienas žmogus, tu jau nugyvenai neveltų iš gyvenimą. Tai, vat mane irgi tai motyvuoja. Nu, aš nenoriu visiems padėti. Ar aš turiu padėti Mindaugų, ar ten koks tas vardas buvo. Nu, ar aš turiu, nu, jeigu jis nenori. Bet kitiem. Taip, Dalius. Per kelis metus Gintaras Lunskis man padėjo pažinti save šioje visatoje. R. Paulauskas sudėlioja visus taškus ant į apie politiką ir geopolitiką. Virginijus puikus mokytojas versas atėję, ties kurio šiuo momentu dirbus, super, super. A, ir Rolandas Palauskas, jau turbūt, taip. Supratau, gerai, okei, okei, Daliu, gerai, super. Jo, svarbiausia, vat, vat, labai gerai, vat čia aš kaip kalbėjau ketvirtadienį, kad reikia mokėti, nepersismilti tą asmenybę, nes jeigu jūs nenorite būti kaip ta asmenybė, iš kuris gauna žinias, mokinatės, tarkim, jo, tai ne dublis, ne klonas, ne, bet nu, tokį gyvenimą aktyvų, nebūtinai tą patį daryti, ne, ačiū jūsų laikus, ir, bet sugebėkit paimti, vat labai gerai Dalius pasakė, vat, iš Gintaro paėmė kažką, ten jo iš Paulausko kažką paėmė, tai iš Evgenijos paėmė, toliau jis, super, joga, svarbu žiūrėkit asmeninis progresas ir išorinis progresas. Tarp kitko šiandien, vat, pakalbėt noriu apie tą išorinį ir vidinį progresą, ir, žinokit, turiu korekciją. Turiu korekciją. Sigitas rašo, bijau rizikuoti. Sigitai, nedaryk vienas. Daryk su profu. Tada rizikos nebus, jinai bus minimali.
nu, minimaliai arba net apskaičiuota. Supraskite, kad tai, jeigu jūs darot nuo nulio, jo, nu nuo nulio čia taip skamba, jo, tas tai išreklamuotas nuo nulio, bet jeigu jūs darot, nu, iš kažko, tai nuo nulio nebūna, turit patirties, metų, bet ten pinigų, nu, tai nėra nulis, nu, nulio negali, iš nulio nieko nesidaro, tai aš pasakau, kad ABC, jo verslas pas mane, mano kursas. O, tarp kitko, 6 gruodžio, verslo ABC kursas. Žinios tos, kurios būtinos reikalingas ir kurių jūs nesigailėsit. Jūs ne vienas žmogus praėjęs kursą, negalės pasakyti, aš viską žinojau. Tikrai. Nu, tikrai 100%. Todėl, Sigitai, pirminai verslo ABC.lt, komandai dėkite nuorodą, padarysim kažkokią tai nuolaidą, netaip liko, mėnesis, įneškite avansą, depozitą, kažkokią tai, vat, vat uždėkite antspaudą, aš tikrai noriu. Nu, įneškite, nežinau, 250 eurų. Va, turėsite dar mėnesį su viršum, susirinkite tuos pinigus, pradėsite, galim duoti dalimis mokėti. Svarbu, kad jūs tikrai norit. Nes pinigai, tai nu, aišku, reikalingi pasiekti tikslų ir taip toliau, bet principas toksai, kad kodėl turi būti tikros žinios, žinios, kurios keičia jūsų gyvenimą už pinigus, nes jūs tada vertinsit. Jūs tada, ir aš kartais žinau, kad mes per pigiai pardavinėjom. Nes yra žmonių, kurie nuperka kursą, pavyzdžiui, ten kažkurį, tai ir jie nedažiūri iki galo. Ir aš sakau, per pigų buvo, žmogų nebuvo ta vertė tokia. Ir aišku, visokių dalykų nespėjo taip toliau. Bet principas. Pagauna. Tai vat todėl, Sigitai, pirmin. Kas yra rizika? Rizika, jinai visada bus. Mūs gazina ne rizika, mūs gazina nežinomybė. Jeigu mes sakom, va čia rizika, nu žinot, atėjai į kazino ir supranti, kad gali laimėti arba pralaimėti. Tai ar yra tai baisu, kad tu nežinai, kas ten yra? Nu žinot, atėjai į kazino, ten tamsu. O gal ten vilkai užpuls, o gal ten kažkas dar, ne? Tai vat nežinomybė mus gazina. O kas bus jeigu? Tai yra, ką aš darysiu, o jeigu aš neturėsiu sprendimo, todėl reikalingas mentoris arba ta žmogus, kuris nuėjo. Aš 100 kartų nuėjau. Nuo A, B, C, D kurt verslą. Aš žinau visą tai, kas vyks. Aš sakysiu, va čia yra rizika, kad gali nepavykti. Ką darysim, jeigu nepavyks? Darysim tą. Va štai yra. Rizika, jinai kaip tokie faktorius, jis visada yra. Mes galim stovyklą nesurinkti, mes galim ten dar kažką nepadaryti, mes daug dalykų nepadarom, bet mes suprantam ir prisijimam atsakomybę, kad jeigu neįvyks, ką mes darysim. Tai todėl verslininkas yra kaip toks iš šitą suvokturi. O kitam atrodo, aš sėkmingas verslininkas, tos, kuris neklydo, atsieit nerizikavo. Ne, jis rizikavo, bet jis reaguoja į tą problemą, į tą, kas atsitiko, adekvačiai. Todėl, aišku, sudėtinga, jeigu to niekada nedarėjai, dabar paimti ir viską daryti kitaip, tai atrodo baisu, o kas bus, o nieko nebus. Vėl darysit. Kokia problema? Suprantat, bet jeigu jūs ko jūs daugiau investuosite, į žinias, ten ir taip toliau, to jums mažesnė bus rizika. Nusivizduokite, nu jeigu jūs pasamdytumėt, nu, Richardą Bransoną savo, Richardas Bransonas ten turi 400 verslų ir taip toliau. Nusivizduojat pasamdyti jį, sukurti jums padėti verslą. Nu pasi kokie lygio sprendimai, sakytų, čia taip, žmonės iš ten, čia taip, čia ta, čia nedaryk, čia daryk. Tiesiog jūs išautumėt iš karto milijoninį lygį. Bet jį pasamdyti kainuos labai brangiai. Suprantat, va čia kas, kur yra niuansas. Todėl, kadangi aš negaliu kiekvieną iš jūsų asmeniškai mokinti, tai yra jums brangiai, o aš tiesiog nu, nespėsiu. Todėl aš kuriu kursus tam, kad jūs galėtumėt pigiai gauti visą tai, ką aš galiu sudėti, nes jūs galite žiūrėti įrašus, jo, ir aš ateinu į eterį ir jūs sprendžiu esančias problemas čia ir dabar gyvai. Nes tada galima paruošti klausimus, ateina tada daug žmonių, ir aš vis kiekvienam atsakau pailių, suprantat, tą galima spėti, todėl tas onlainas, tie mokymai, kursai, jie yra nu, tiesiog išsigelbėjimas. Tai faktas, todėl pirmin, Sigitai, visi kiti, tiesiog aš garantuoju, kad tai veiks. Aš apsiimsiu, kai darysiu, aš duosiu garantiją. Aš galbūt manau, kad aš padarysiu tokią temą, kad sukursiu visą verslo modelį ir davesiu iki vieno pardavimo. Tiesiog jūs tą valdysit absoliučiai, aš tik po mano priežiūrą. Iki vieno pardavimo, nesvarbu, kad tai bus 50 eurų, ar ten 500, kokius produktus rinksit, man nesvarbu. Mašina, ar ten, nežinau, paslaugą, ar kokiu, man nesvarbu. Bet davesiu iki visišką, kad jūs suprastume, kad visas tas modelis veikia. Dabar ką jūs tik tai su juo darysit? Kiek investuosit, kiek skirsit, kiek savo pasimsit, ant kiek norit jį ugdyti. Suprantat? Ok. Monolitinė mintį. Šiaip aš čia toksai. Man reikia dar nepamiršti jums.
Taip, konkurencija. Nu, konkurencija. Čia rašo Rūnas, kad va trukdo konkurencija. Aš pasakysiu, kaip konkurencijos neturėti. Norit? Žiūrėkite. Aš visada mokinuosi ir darau pagal, nu ne tai, kad pagal, bet lygiuojasi ir siekiu tik tai į to verslą arba verslo modelį arba dar kažką, ką galiu maksimaliai pasiekti pamatyti. Tarkim, jeigu aš kuriu restoraną, tai žiūri į Mišelino žvaigždžiutėm apdovanotus restoranus. Aš nežiūriu į per gatvę esantį kaimyną. Štai kas, nu čia aš tokia iš tikrųjų labai didelė paslaptį išduvimus. Aš viską išduodu, tik paklauskite, bet jis klausimų turi sugeneruoti tokių teisingų. Aš matot, aš ne vieno klausimo nepalieku nesakyto. Nu ne vienogi, ne? Ir neparuošti, ir knygutį neskaitau. Nes todėl, kad man nereikia išmokti. Nekenčiu žmonių, kurie, žinot, išmoko ir jie dabar žino, kaip atsakyti teisingai. Ir nieko nesupranta, reikia mąstyti, reikia viduje turėti žinojimą. O ne išmokė, žinot, todėl atėlė raštukai, visokie, tos visokie. Kokia prasmė? Tu nieko nesupratai. Tiesiog išmokai ir kartoji. Gerai, todėl konkurencija, jos neegzistuoja, jeigu aš žiūriu. Tarkim, jeigu aš kuriu mokymų sistemą, aš turiu žiūrėti į Tony Robinsoną, jo? Ar ten Grant Cardone, arba ten Bodo Šeferį, ar Brian Tracy, kaip pavyzdys, ne? Nors mane ne vienas 100% neužmotyvavo, ne vienas, jo? Bet aš žiūriu į tokį, tai ar man gali būti lygus čia? Čia nėra, čia, nu kaip, nu nėra. Plius konkurencijos neegzistuoja, aš galbūt apie mokymų mano jo, sistemą. Konkurencijos neegzistuoja, nes jeigu eini savo keliu, savų, tu konkurencijos to nėra. Tu matai viziją, tu žinai, kad tu duodi. Todėl, kad eini nuo savęs, aškas, guru, nu tarkim, ne? Aš nebijau iš savęs pasijokti. Toliau, ką aš noriu daryti mokinti žmonės, o toliau tai atneša rezultatą. Mokinius, pinigus. Jeigu žmogus sako, o, seminarus ves geri pinigai, jis eina ne nuo savęs, jis eina nuo pinigų. Ir jam nėra galimybių nieko padaryti. Ir todėl aš sakau, kad nu nėra tokio lygio mokyklos Lietuvoje, nei Pabaltijai, nėra tokio lygio. Tokių kainų, individualių mokymų, be jokių fondų, be jokių paramų, finansavimo ten. Nieko nėra, viskas iš visiškai absoliučiai, iš tik tai patirties padaryti, praktikos. Visiškai viskas mokintas ir taip toliau. Todėl mes ir esam tokie, kokie esam. Ir mūsų kopijuoja, ne mes. Pagal mūsų modelį kūrė kursus. Kas 2 savaičių, kas 5, kas 3 mėnesių, kas kur padaro. Irgi taip pat samoningumo, savygdos, mokyklos atrodo. Čia mūsų kopijuoja, ne mes. Tai va čia ir va, tai yra. Todėl konkurencija kaip tokia nesistoja, jeigu žiūri toli. Tu čia nematai. Nes kas čia yra, tai yra tavo lygmo. Tu tą jau žinai. Todėl čia, o reikia, jeigu žiūri, tu ten konkuruoji. Nu, man norisi, aišku, pasakyti, kad reikia kaip sportininkų žiūrėti. Ašgi konkuruoju su savimi, kuris nori būti geresnis, o ne su kitais. Nu, ką kiti. Todėl aš konkurencijos niekada nemačiau. Plius, aš džiugiuosi, kad kopijuoju. Aš džiugiuosi, kad daro. Aš skaitau, kad pas mus rinkoje trūksta apie 80% dar trenerių, mokytojų, apie 80. Nu, tai atsisijos, 5-7 metai iš jums, kaip tas, Babulio Vanga. Pranašauju, kad 5-7 metai atsisijos visi, liks kokie 5-7 stiprus. Nežinau, ar aš tą darysiu po 5-7 metų, negarantuoju, bet jeigu aš dar darysiu, aš būsiu tikrai 5-tukiu. Taip, čia Karalau paklausė, turiu 24 tūkstančius eurų, ką daryti. Nu, matai, vėlgi, žiūrėk, vat, Karalau, ką aš pasakau, jeigu pažiūrėtum, ne, nuo pradžio, kad jeigu eisi iš to, kad, žiūrėk, vat, ką tu darytum, jeigu pas tave būtų ne 24, o 24 milijonai. Arba pas tave nebūtų, ką tu darytum, tu pamatyk save tą stoti, ką tu jauti. Blogai, kad žmogus sako, aš turiu pinigų, tai ir būtų daugiau ar kažką, tai tu neini per tai, kad tu nori iš tiesų. Nes pinigai kaip tokie negali būti ne priemonė, niekas, jie resursas. Arba dar geriau energija, kuri ateina, išeina kažkur, teisingai išėjo padaugėjo, neteisingai praradai, nu paprasčiausiai. Todėl, jeigu nežinai, ką daryti, investuok į save. Aš šiandien, tarp kitko, sakiau, tai, va, tai ir tiema buvo apačioje video. Į save.
Jeigu aš nežinau, ką daryti, aš investuoju save. Tai yra į mokymus, į dar kažką, kad suprasti. Tai yra geriausia investicija, kuri atsipirks 1000 kartų. Jeigu tu žinai, ką daryti, nu tu tokio klausimą neužduotum. Klausimas būtų konkretesnis, nebent čia toksai su patekste. Oi, tu čia gudras žinai, taip toliau. Mani manipuliuoti praktiškai neįmanoma. To, kad aš niekada noriu būti neprotingas, nei fanas, nei gudras. Man aš pats. Jeigu man pasakys, kažką paklausys, sakau, nežinau, sakysiu, nežinau. Tai tu negūrų. Nu, negūrų. Man nesvarbu. Todėl negali mesti man tokio klausimo, 24 tūkstančius turiu, ką man daryti. Tai aš tada pasakysiu, ką man daryti, jo, kas man patiktų, bet tau gali visiškai nepatikti. Tu pažiūrėsi mane, ir jeigu tu tarkai mane laikiau autoritėtų, gerbi, jo, ir taip toliau, tu galvosi, o, Jevgenius laiko tai gerą tiemą, reikėtų man investuoti, nes jam sekasi. Jis sugėjo sukurti mokymų sistemą, kuri turbūt kokiu per 3 metus mano virš 500 000 sugeneravo pajamų. Tai yra fainai. Tai reiškia, jis žino. Bet kai tu, karalau ar kažkaip, neišeini, tu nepatemsi to, kas tau, tai to, ką tu darysi tik dėl pinigų. Tik dėl pinigų. Nepatemsi. Nebus jėgų, energijų, nieko nebus. Bus, oi, tai čia tokia ir tiema suklydo. Vakar problemų. Suprantat? Vat ką aš noriu paaiškinti, nes tai labai svarbu. Ašgi daugybę kartų, 24, 50, 200, kai eurų, dolerių, litų, koks skirtumas, viską prarasi, nes nu, negali. Nesuprandi, kad sumaištys galvoje. Pradėti daryti neteisingus sprendimus, prarandi galvo vėl iš naujo pradėti. Vėl iš naujo pradėti. O reikia vat ieškoti, ką nori, kas tu esi, ką nori daryti. Taip. Simas, jo, kiti pasijūkė. Nu, matot, jis šiek tiek, jo, suprantat, ir mano mąstysin, ar jūsų tokie, kad jo, tas geras, kuris 300 dirba. Nu, žiūrėkite, dar draugai, mano pinigų kiekis gyvenime atspindi ir lygus naudai, kurią aš duodu pasauliu. Nu, nėra kito atsakymo, nėra. Suprantat? Ir tas, kas uždirba 300, nepykit. Jo, uždirbat, kol kas, dabar, bus geriau. Bet jeigu uždirbi 300, reiškia, tavo nauda tiek įverta. Nu, taip yra, kad ne šitokia, tave pakeis lengva, tave atleis lengva, taip ir elgysi. Bet tu, tai nestatinis veiksmas, tai nestatika. Tai nedogma, kad taip yra. Auk, auk, vystykis, klausyk, nesityčiu kažkokiu kaip mes. Ką aš čia sėdžiu, ką aš pardavinėju, ką aš siūlau, ką aš čia žydinėju, taip toliau, aš bandau jo, jungti, išjungti į vienus jungiklius, kitus įjungti. Todėl nu, Arūnai, aš suprantu, įstatymai ne kažką pas mus ir taip toliau. Aš matau, aš žinau labai daug, iš tikrųjų, aš suprantu. Ir yra problema, todėl aš tai irgi vienas iš priežasčių, kodėl aš noriu kitais metais 100 naujų verslų paleisti. Nes aš įrodysiu jums, kas eis, kad tai yra manoma. Taip, jūs pamatysite tą baisumą, kokie mokesčius mes mokam, taip toliau. Nu, bet ar jums skauda kokią nors kūno vietą, jeigu jūs uždirbsit, pavyzdžiui, 10 tūkstančių ir 5 tūkstančių sumokėsite mokesčių? Nu, koks skirtumas? Nu, kas jums iš to? Jūs vis tiek, suprantat, jūs vis tiek uždirbsit, jūsų šeima tai bus nuo to geriau. Nu, kas, koks skirtumas? Problema, aš suprantu, kad tu uždirbi 1000 ir atiduodi 500. Tai aišku, tada tu pyksti. Bet jeigu tu, nu, arba 1 000 000 uždirbi ir 500 sumokė, nu taip, baisu, bet 500 000 liko. Plius, nu tai kas jums trūkta, online prekyba, visokie, Anglijos, ten iki 80 tūkstančių gali įmonė, aš visą sistemą žinau, apsi negi visur įmonės yra. Pranat, daugybė šalių, ašgi žinau. Tai ne šiaipsgi nuomonę turiu. Pranat, aš žinau, ką daryti. Todėl čia tiesiog jums reikia sprendimų, viskas kita, tai čia pasiteisim. Rytutė, jo, man irgi taip pat, aš labai pasilgau to jausmą, kai sako, kažką kai suvokiu, pašiūks to odą, tai vat man irgi toks būna, kad toks jo jauti, tai čia vat aš vadinu toks įsisąmonimas įvyko, transformacija, tai yra, nu, vidinė mūsų, mes turim ryšotką, kaip čia pasakyti lietuviškai, tinklą tokį, nu, tinklas, bet ne tas kaip žuvį gali, to tokį kaip struktūra energetinė, ir kai transformuojasi, naujos neuroninės jungtys, jos duoda impulsai pas mus, kadangi mes elektrą gaminam, kai žmonės ir būna pašiurpsta voda. Tai reiškia, suvokimas pasikeitė. Tai man tai irgi labai kaifas, bet kuo toliau, tu sunkiau tą išjausti. Nu taip, Gediminas varašo, kad man visada geriau dirbti už
išdirbi kažkaip matyti už rezultatą, ne? Aišku, galima dirbti už 300 ir keikti visus, nu jo, bet tada nereikia nieko kaltinti. Taip, nu reikia pripažinti. Deividas Todorov, labas Deividai, kom užsiemu, jo cernys ilgoji.lt, užėk į puslapį, pasižiūrėk, arba YouTube'as Evgenijus Cernys. Renaldas gerą klausimą, o geras klausimas. O ką daryti, jeigu esi dvietukas, tai yra gauni stabilų atlyginimą ir toje vietoje tu negali daugiau darydamas uždirbti daugiau. Tai yra, nu, yra lubos, atlyginimo lubos. Tiesiog nėra galimybės. Nu, aš nežinau, ar yra taip išlykę, manau, gal vis tiek gal kažkas priėmimas būna, ten dar kažkas, bet nu, yra tokių valstybinės įstaigos, ne, nu, tu gauni ir viskas. Ir pasakyčiau, kad man gaila žmonių, nu, ne, norėčiau jiems padėti taip, bet tuo pačiu mane gaila, nes jie pasirinko. Tuo pačiu, nu, akivaizdu, kad nu, dirba minimumą, tai yra nu, liūdna. Mokytojai, pavyzdžiui, nu, liūdna, bet nu, yra kaip yra. Aš manau, kad mokytojai turi uždirbti daugiausia, bet nu, čia vėlgi. Politikai turi uždirbti daugiausia, bet aišku, už naudą. Už naudą, ne už sėdėjimą. Taigi, Renaldas, o ką daryti, jei esi du ir gauni nieko neveikdamas, sakykime, 1000 eurų ir sėdi, sakykime, taip ir klausimas, ar jis gauna? Nu, gerai. Ir sėdi, nepatiri streso, laisvas darbo grafikas, ir pareis dirbti, kiek uždirbi, tai gauni, neturi įgūdžių, automatiškai gausi 300. Aš supratau, aš suformuluosiu kitaip, nes parašęs ne visi supras. Tarškis, jis sako, jeigu, tarkim, tu dirbi samdomą darbą, tą tokį vadinamą tikrą samdomą, kur pas tave yra lubos, bet uždirbi 1000. Na ir nieko neveikia, ateini, atbūni. Nu, ir kiti kartais irgi yra įsiteisę tokioj pozicijoj galimas. Todėl man labai nepatinka, kaip pas mus Lietuvoje nėra to tikro kapitalizmo, nes tu kur nors nueini į kompaniją, čia švogeris, čia brolis, čia brolio pusbrolis, čia tam kaimynas, tiesiog samdo ne specialistą, ne profesionalą, o samdo, nu, savą. Tai aišku ir labai sunku, mes pradedam matotis, kaip ir tos verslininkus, kažkas milijonus, kur uždirbo, bet iš tikrųjų neuždirbo, privatizavo, kaip aš sakau, jeigu atimti viską, nieko nesukurs, nesugebės uždirbti, mes bandom juos iš jų mokintis, o tai nėra mokslo tokio, ne? Reikia mokintis iš to žmogaus, kuris pats save sukuria. Jis gali stebėti jo progresą. Jis pats save sukuria. Vat aš atėjau Lietuvos rinką, be jokių psichologijų diplomų, ten pedagogijų ir taip toliau, ir sakau, aš sukursiu sistemas. Kaip mokintis, jo, emocijos intelektas, jo, verslas ABC ir visa kita. Aš duosiu turinį atsakymų žmonėms. Tai yra, ir aš vat einu žingsnis po žingsnio, ir vat ateinu. Ir kviečia ir ten į TV, ir interviu, ir žurnalai, ir taip toliau. Tiesiog aš niekada nesisiūlau, nei karto. Tiesiog tu eini to keliu. Tai aišku, tai yra įdomu, tai yra konkretu. Tai aišku, jeigu aš dabar bankrutuočiau, iškryšiau. Kiek yra galimybių, kad aš vėl atkursiu? 100%. 100%. Nes man nepasisikė, mane neįkišo tėtis, mane padovanojo, ne aš kažkur tai kažką ten, taip, gavau finansavimą, man ten, neradau nišą. Jo? Būna tokių. Tai va čia ir yra esmė. Ne dabar, aišku, ar dabar reikia atsisakyti, jums tėtė siūlo, imk milijoną, investuok. Nereikia atsisakyti, reikia daryti, faktas, bet suprantat. Todėl Renatas klausia, tai ką daryti? Tu gauni stabilį 1000 eurų, nelabai ką darai, nestrasuoji, nerizikuoji. Ateini pirmadienį, išeini penktadienį, kaip sakant, ir viskas. O išeini dirbti ant savęs. Ari, o uždirbi tik 300. Aišku, norisi atsakyti, turbūt visi supras. Tai būk, aišku, tenai, nu, logiškai. Bet ką daryti, Renaldai? Kai tu pradedi save suvokinėti, supranti, kad tave tai netenkina. Tu jauti, kad tavo gyvenimas eina pro šoną, kad tu diena iš dienos ten leidi, nieko naujo. Tu lauki savaitinės, tarp gal kažką nuveikti. To baigysi vakar, sakai, ką čia nuveikti, o ne pas tave ant tiek trūksta laiko, nes tavo tiek įdomu gyventi. Tu neši žmonėms vertę, tu komunikuoji, bendrauji, progresuoji kaip asmenybė. Štai ir yra. Tai aš tai buvau pradžioje pasakęs. Yra žmonių, kuriem yra gana. Jie sako, kad nori daug, bet jiem iš tikrųjų pagal jų poelgius, veiksmus yra gana. Jie nenori daugiau. Ir neapsigaukite, manydami, kad jūs sumotyvuosit, kai jį linksi galvą, taip, aš noriu, kad tai mane auktų. Jie nenori. Nes jie nori vo tą gauti štuką ir sėdėti ramiai. Jie turi sėdėti tenai. Jie ten gerai. Gal jie prasidės vieną gyvenimą, gal 10 gyvenimų, o gal po 5 metų sakys, viskas, gana, aš čia depresuoju. Yra tokių žmonių. Yra atvirkštinių žmonių, kuris geriau dirbs už 300 eurų. Bet bandys, kurs, rizikos, skaičios centus, valgės makaronus. Pranat? Bet jis taip gyvens, nes jis tik į viziją. Ir toks žmogus gali pakeisti pasaulį.
Tasgi pirmas neturi jokių galimybių. Ir aš tai vadinu, nežeidžiu nieko. Pas vieną sielą miega, pas kito jinai pabudus. Nes mes atėjome ne šiaip savo bėzdėti ir gauti štuką. Mes atėjome kažką padaryti. Kažką gero. Tai ypač, kad, nu, tūkstantis tai čia iš vis niekas. Mūsų kainam. Jo, versus ABC. Visiems versus ABC. Taip, ok. Nu, Varinalas atsako, kad vat atsako, dėl ko aš kuriu tos. Kodėl aš vat sukūriu versus ABC ir pamačiau, kad tai yra ant kiek realu. Ant kiek realu ir ant kiek padeda žmogui. Be abejo, reikia patiems daryti. Nėra taip, kad ateini ir, o, man čia pasakė, nueik pas tą Petrą, paspausk jam dešinę ranką, pamirsė kairę akim ir jis pasakys, kur guli milijonas. Taip nėra. Bet Rinaldas irgi atsako, na, investuoju, vaikštų į seminarus, viskas ten fainai, daug motivacijos, sugalvok svajonę. Jo? Bet kai neturi įgūdžių, tai viskas sudėtinga. Va, štai kodėl reikalingas mentorius ir ko man trūksta Lietuvoje ir iš esmės visur, kad niekas neapsiims už jūsų pasiekimų, jo? Už jūsų rezultatus. Jie neapsiims. Ir man... Ir aš dėl to, kad niekas negali sukurti normalių testinių mokymų, kurie ateis ir atsakinės jūsų klausimas. Jie apsikakos, jie neturi, matot, jie neturi patirties, jie neturi praktikų, jie neturi. Jie gali tik kažką gražiai pasakyti, jums įdėkti, jūs ranką kylat, nu čia ta gražiai atsifutbolinti, susirinkti jūsų pinigus ir išeiti. Viskas. Jūs kaip ir motivuoti, jums ten gražiai papasakoja, aš net kartais paklausau, apsigaunu. Plamba, diagramos, čia, kažkokia tai istorija, aš čia kaip sirgo vėžiu, kaip pas mane buvo ten leikomija, ten pas mane vaikas sulaužė koją, visi, wow, o paskui aš pabudau, aš nuėjau ir va čia tada ta viskas, susimokėkite. Nauda, duokit man, realiai, nauda, duok man, padėk, ką daryti? Nežinom. Nu, nežinom. Nes reikia žinoti. Ir jeigu sakysit, galit garantuoti rezultatą, niekas, sakys, mes geriau gražinsim pinigus. Sadanat? Bet ar blogai mokintis? Aišku, kad ne. Tai kelias tenai. Ten kelias tenai. Ar reikia vaikščioti visur? Visur. Visur. Nepasakysiu nei vieno blogo žodžio. Negiriu save, kad aš geriausias. Aš tik sakau, kas mane patį kabina. Kodėl aš kuriu tai kuriu? Nes mane erzina, kokį brėdą. Tai yra nėra rezultatų. Nu ką jūs? Jūs reikia nuvesti, jūs nežinot. Nu jūs jų vaiką metą, tai baseina. Ar jūs ten... stovi plaukimo treneris ir sako, nu čia žinot, va tai fain, nu gerai, bandykit ir išeina. Ne, reikia, nu, mokinti. Ir čia be galo sudėtinga. Labai. Suprant, labai, nes reikia, nu, nes žinot, ar jūs padarysite, ar jūs nedarysite, ar jūs padarysite 100%, ką aš pasakau, ar ne, plus. Nėra sąlygų. Va, reikia 10 tūkstančių, čia investuosi 10 į marketingą, 10 etapas, ar nekdė žmonės, daryk, tai čia nieko savo, kas čia per toks. Reikia startuoti, pradėti su to, ką jūs turite. Neturit investicijų, davai pradedam iš nieko. Galim. Turit rankas, turit puslapį, saitai, grupsai, dalina, darot, rašot, viską išmokinu. Turit 5 tūkstančius paikų, darom iš 5, turit 50, darom iš 50. Pirmiausia, analizuojam, man patruputuką dėliojasi algoritmai, kaip aš filtruosiu visus, kas norės. Jo, būti išimtuką tą pataikyti kitais metais. Aš filtruosiu jūs, neimsiu bet ko. Pinigai nėra niekada pirminis. Niekada nėra. Pinigai... Kainos tikrai, tikrai kainos. Palyginus su rezultatu, kainos kapeikas. Žmogų, kuris niekada nemokėjo, neinvestavo save, kainos kosmosą. Nes nu, žmonės nori gauti nemokamą viską. Todėl, Rinalda, ačiū, labai į tiemą kažkaip pataikė, jo, viskas gerai. Labai gerai. Tai yra, todėl yra sudėtinga užduotis, aš su ją galvoju, kaip susitvarkyti, kaip spėti visiems 100 žmonių, atsakyti į klausimus, kaip sukurti struktūrą teisingą, kaip padaryti tą klientų generavimą, kaip išmokinti ir kad galėtų pats. Tiesiog aš tai protestavau, padariau 5-6 mokiniam, o patiems ar energingiausiams, kurie nelaukia, kuriam pasakau ir jis daro, ir jis man už valandas prašo, aš jau padariau, aš jau tą, čia yra, ir nėra, kad pas jos pinigų ir dirba darbe, ir vakare dirba ten, ir nemiega, ir nesitūsina, ir šeštadienį sekmadienį dirba. Pas jos bus, jau yra rezultatas, bet bus didelis, didžiulis bus rezultatas. Ir visi kiti sakys, matai pasisekė, rado gerą nišą. Man taip juokinga, taip juokinga, ant tiek iki vaizdų, kurie eis, kurie bus. Ja, ir va čia yra, nu, tokie svarbus faktoriai labai.
Taigi taip nesudėtinga. Taigi, gytis rizika, sėkmė negarantuota. Taip, sėkmė negarantuota, bet garantuota sėkmė ilgalaikiai. Nu, suprant, kas yra nepavyko? Kai tu kontroliuoji riziką ir galimybės, kad tau nepavyks, tai tu kontroliuoji procesą. Tiesiog gali būti, nu, sakykime, rezultatas 10% ir gali būti 100. Nu, tarkim, planas, jo, tarkim, planas ten kiekvieną savaitę padaryti pardavimų už 10 tūkstančių. Padarai už 5. Tai dabar tai rizika, tai kas, blogai, kaip tai yra? Gerai, o tau reikia, pavyzdžiui, išlaidos mokesčiai 6 tūkstančiai, a tu uždirbi 5. Tai dabar ką tai daryti? Ką tai reiškia? Tai blogai ar gerai? Bet gal kitą mėnesį planas bus 10, uždirbsi 8. Ir man, va, tai yra, nu, bet viskas pamatuojama, paskaičiuojama. Tam lygiai, jeigu jūs nuo, pradedat va, nuo iš nieko, aš viską žinau. Tiesiog paprasčiausia, nėra klausimų, į kuriuos aš neturiu atsakymą. Nes, nu, aš labai daug dariau. Aš pabandysiu surašyti iš visų jėgų, ką aš dariau, kiek aš turėjau visko. Tai nežinau. Nes mes sumažinom iki 150, ką aš dariau, nes žmonės nebetikė, galvojo, kaip galima suspėti. Bet aš galiu konkrečiai kiekvieną savo veiklą apibūdinti, kur, gatvėmis, rajonais, su kuo bendariau, konkrečiai kiekvieną veiklą. Arūnas sako, kad mano kalbos pagrindas sutampa su knygos 0 iki 1 turiniu. Nežinau, neskaitau. Arūna, aš jau senai neskaitau knygų, tokių kaip va, tų mokymų. Aš dabar ką skaitau, paskutinius 2 metus biografijas. Man labai nepatinka tokie kaip Brent Tracy, aš neskaitęs ne vienos knygos. Tony Robinson skaitęs tik tai apie va, akcijas ir labai patiko sudėtinga, bet tokia... Pakankamai labai daug paaiškina, ten peržvelgia 40 metų istoriją, investicijų, nes pa 500 indekso, jo, tu esi, nu, fondų ir taip toliau, labai įdomiai. Jau senai neskaitau, plius Arūnai, aš pats rašau. Tai visgi. O jeigu su, nežinau, tikiuosi nul, nuo nulio iki vieneto, tikiuosi gera, jeigu, nežinau, gal bloga. Va, Kristina gerai pasako, Renaldai, kad motyvacija tai varikliukas, o įgūdžiai įrankiai. Taip. Taip, taip, taip. Bet matot, motyvacija, kai varikliukas jis nedirba, jeigu tai ne jūsų. Nu negali užpradėti, nu negali priversti save įsimylėti moterį ar vyrą. Nu negali. Negali užsinorėti kažko, jeigu nenori. Va čia yra esmė, o toliau judžia, taip, labai gerai. Sakytas jo irgi gerai. Kažkaip mes čia užsi, bet labai tokia tiema, matot. Lūrokas rašo, planuoju kurti verslą. Geriau neplanuok, kurk. Nes, nu, tiesiog tai yra visiškai, kur kvalkiu, tai aš skaičiau. Kokie čia? Aš Henry Fordą skaitau dabar, nu, jis biografija, biografinė knyga, bet kažkur tai perskaičiau. A, Forbes'e apie šeimą, penkios kartos, jiems priklauso viskas, kas susijęs su Amerikoje, su grūdais. Nu, ten milijardai, ne? Ir kaip vaikas ėjo, labai įdomi, žiūrėkite, kaip įdomi, tokia įdomi koncepcija. Aš nelabai pritariu, bet, nu, aš turiu savo paaiškinimą tokią. Bet sako, kai aš paklausiu tėčio, kur man eit mokintis, ką įstoti, kokį universitetą, tai sako, stok ten, ko tu gyvenime nepatirsi. Suprant, kaip įdomiai. Sako, nu, tu ten, matyt, supranta, kad tas beprasmis iš esmės nes gyvenime. Ir sako, nestudijuok verslo, nes kai pradėsi daryti verslą, tu viską ir suprasi. Tai užstudijuoti neįmanoma. Todėl aš ne šiaip čia kritikuoju. Planuoju, neplanuok. Nieko nepriplanuosi. Pranti? Kitas dalykas, aš tai galiu savo leisti planuotis. Aš numatau 10 žingsnių priekį, aš žinau, kas bus. Aš galiu pasakyti ir tas bus. Ir tūkstančiai žmonių žino, kad aš galiu pasakyti. Akura, vat taip. Nu, va taip, va taip galima padaryti. Va, tas pats su tuo pačiu projektu, va, jūs asmenės trenerės užėkit, pareklamosiu, ne? Startupas, nėra to Lietuvoj. Irgi taip pat, nurašo laišką, nu, niekas neatrašo. Pasakau, parašyk va taip. Parašo, 50 žmonių atrašo. Prant, va, tai yra va tie niuansai, bet tu negali suplanuoti to. Tai yra įgaunama patirtimi beeinant. Ir mes bijom eiti. Mes nebijom, sakykime, net rizikuoti. Mes norim garanto. Ar tikrai pavyks? Ne. O, bet nenuėjai, mes nesužinosi. Nu gerai pasakys, tikrai pavyks. Nueini, bah, nepavyko. O, na, tik nueiti. Neįmanoma. Nu žiūrėkite. Visi žmonės nori kilti liftų.
ar reikia lipti laiptais. Ne dėl to, kad sunku, o dėl to, kad nu, taip yra, nu taip yra. Ir aišku, mokytojas, treneris tai yra kaip liftas. Jis kaip liftas, bet su priežiūra. O žmogus pats nori liftų kilti. Neįmanoma. Todėl pradėk daryti, tada viskas ir tarakonai įsilaksys. Dabar tarakonai valdo. Sako, palauk, tu dar nepasiruošęs, reikia subręsti, reikia suplanuoti, dar kažko trūksta. Reikėjo į pabaigą, gerai, draugai. Fainai, kad jūs aktyvus. Šiaip kažkaip pirmadienis toks. Rinaldas jo rašo, kad tame yra esmė, kad nėra tų įrankių. Viską kaip ir puikiai žinau, ką daryti, sugalvoju, svajonę. Reikia daryti, draugai, jums reikia daryti. Norit minimizuoti riziką, apsiimkit, prisimkite, nu, į kompaniją tą, kas žino. Bet čia žinot, žino. Paimsi draugą, kuris darė 5 verslus. Ir ką? Ar jis sugeba mokinti? Ar jis sugeba? Ar yra jo gebėjimas? Mano tai darbas. Todėl... Loreta rašo, kad reikia pilno komplekso, o ne išskirių detalių, kaip pasiekti tikslo. Visiškai teisingai. Dabar kur tai gauti? Gyvenimo gali neužteko, jūs sudėliosite. Vėlgi, nu, jeigu jūs ateinat pas mechaniką remontuoti automobilį, jūs galit bandyti patys suremontuoti. Aš patikėkit, bandys remontuoti dviratį ten ir mašiną ir daug ką. Nažniausia, sulaužydavai ką nors. Ir paskui lieka detalių. Kodėl? Nes tu nesupranti. Ir tai yra ta sunkioji patirtis. Ja galima eiti, jokių problemų. Ašgi nesakau, kad vienintelės sąlygos suras kažkokį tai panašų, kaip Evgenijų ir tada la la la. Suprantat? Bet aš sakau faktą, kad jeigu yra mechanikas, kuris supranta puikiai jūsų automobilį ir jūs pasanysite jį sau mokinti, įrodyti jums, ką daryti, tai jūs nesužalosite nei savęs, nesulaužysite automobilį ir nepamestite vienos detalės. Ir dar padarysite remontą 5 kart greičiau. Taigi faktas. Kodėl žmonės norite investuoti? Aš nesuprantu šito dalyko. Ne, man tai simpatijas. Nu, okei. Audris rašo. Nu, ačiū. Jo, ačiū. Jo, Audris, labai fainai. Taip, ačiū. Arūnas rašo, noriu susikurti, šiai įdomiai taip susigalvoja. Nori neturėti konkurencijos, turi susikurti monolitinę mintį. Kiekvienas turi mokėti atsakyti į 7 pradinius klausimus. Inžinerinis, lauko, monolitinis, žmonių, prekybos, tvarumo, paslapties. Nu, manau, Arūnai taip įmetęs va tokį dalyką, tai tik supudrinsi smegenį, žinai, reikia labai atsargiai su tokiais dalykais telktis, nes žmogus gali neteisingai suprasti. Kaip ir vaikų neduoti iki pėlio, tikėdamas, kad jis atpjaus doną, bet jis gali padaryti ką nors negero. Na, savo, pavyzdžiui, ar kitam. Todėl reikia visą koncepciją išdėti. O koncepcija tai yra ne vienos dienos, minutės ar valandos darbas, tai yra konkretu. Plus, jeigu žmogus nesupranta, tai nėra paprasta, o sudėtinga. Atvirai pasakysiu, tai yra nesąmonė. Gyvenime viskas turi būti paprasta. Jeigu prasideda va tokie algoritmai, schema, tai yra labai naudinga marketingistam, visokiem ideologam, ne, ir taip toliau, kur va ten va viskas tai, mes šią diagramą skaičiuojam, viskas tai neturi prasmės. Tam tikram lygmenį jo, žmonės daro, skaičiuoja viską, bet patikėkit, nėra lygis, kada tai visiškai niekam nerūpia, jeigu jūs tikri verslininkai, jeigu jūs norite būti aukštoj, jūs neturite gilintis į procesus. Jeigu jūs procesinės asmenybės, procesinės, žinot, procesinės. Procesais. Tada joj, pas jūs ten sistemos čia taip, algoritmai, ataskaita, kontrolės taškai. Viskas yra gerai. Bet čia, kam dėti, jeigu savo patenkinti, ką žmonės iš to suprato, nu ką jie suprato čia. Taip. Lurokai, nieko tu nesusidūrėjai su jokias minties išlaikymui, sudėlioti, sumokėtoti. Tu esi kitoks. Susirask tą, kuris moka. Aš nesu buhalteris, aš samda buhalterė. Aš nesu ten nekuriu puslapių. Aš neknišsiu savo proto ir galvos, kad aš nemoku kurti. Tegul kuria tas, kad patinka ir tas moka. Nuroka, jeigu tu eini į verslą, tai tu priimk partnerius, netemkant savęs. Kas čia pro toks, nu, nežinau, nu, toks lietuviškas daugiau, aš daugiau tautų žinau. Nu, tikrai, vat aš viską pats. Nu, daugiausia. Daro daug tautų, tai, bet vat viską pats. Vat tu... Kam? Jūs nesugebėsit. Jūs turite iš... Vėlgi, žiūrėkit, grįžtam. Kas aš? Aš ne buhalteris. Ne ten telemarketingas, ne ten finansistas. Ne?
Jis turi įsiaiškinti, o mes pradėjom knysti savo protą. Oh, mintį negaliu susifokusuoti. Gal to nereikia, Lurokai, fokusuoti. Gal tu va tokia palaida balauti. Eisi žmogus, kuris taip, taip, mintį, op tavo, op padarė produktą, op tada idėja. Tu sakai, geras, einu vėl svajoti. Nu, suprantat, yra įvairių dalykų. Steve Jobsas ką mokėjo? Nieko. Jis programą nieko nemokėjo, bet jis sukūrė Apple. Nu, kaip pavyzdys. Nu, va čia Rūnas rašo, kad pagrindinis svarų žingsnis tinkamos komandos surinkimas žmonių su tą pačią mintimį ateities viziją. Rūnai. Pirmiausia, kad sukurt komandą, reikia pačiam padaryti maksimaliai, ką tu gali. Kai nėra realių rezultatų, tai kas iš to komandos? Tu parodysi, bandysi jiems pateikti kažką, bet supranta savai. Bet kai tu turi verslo modelį, aš niekada nereikalausiu, kas pas mane ateis į tą šimtuką, jūs viską vieną darysite. Nebus jokių sąlygų jums, kad jūs turite tą padaryti. Ne, vienas. O kai jau trūks, kaip jūs matysite, kad jau sukasi, tada jūs samdysite, tada bus lengva sakyti, va mano verslo modelis, va pas mane va tai vyksta, va tokios vertybės, va tokios problemos buvo, va ar nori prisijungti, o dabar pasikvieti prie palaus stalo, 5 svajoklius ir svajoja, mes čia tą. O realiai kur, realiai su kom dirbti, va realiai. Pranat, va čia yra irgi vėlgi planavimas, ką gali dabar padaryti pats. Padarys 100%, tu negali toliau judėti, kariškai negali toliau judėti. Ant tiek daug darbo, kad reikia samdyti kitą. Puiku. Puiku. Taip. Bet šiaip be abejo, aš sutinku. Aš iš jį sutinku, kad pakeis pasaulį, padaryti didelę kompaniją, negali su žmonėmis, kurie neturi tų pačių vertybių, nežiūri pasaulio taip pat, nežiūri problemas taip pat, negali. Jeigu jie ten dirbs tik dėl pinigų, ar kūčiasi savam kažkokiam ten, jie gali ten dirbti, bet jie ne prie tavęs turi. Turiu čia aš sutinku 100%, bet tai tik po to, kai yra jau padarytas, kad yra jau kelias. O svajonė labai sunku, nu kas tą svajonę supras? Kiekvienas savai. Draugai, gal aš baigsiu, nes pas antras valandas jau, smagu, kad jūs esate. Tai, nu Edvinu atsakysiu. Sveiki, nu kiek metų geriausia pradėti verslą ir kokį? Kuo anksčiau to geriau, nes daugiau būsi pasiekęs 30, 40 būsi kosmose. Jeigu lauksi patirties, rinksi ar kažką, tai yra, nu, gali paskui nespėti ir taip toliau. Nes šeima, vaikai, todėl reikia daryti tada, kada pas tave yra labai daug energijos, turi daug laisvo laiko ir gali skirti visą dėmesį fokusą tenai. Todėl reikia turėti savo vieną svajonę, turėti savo vieną didelį norą. Nes jeigu jūs turite daug norų, šimtus, jūs energija įsiblaško. Kaip patikrinti, kad tai jūsų svajonė, kad jūs galite viską atiduoti dėl jos. Suprantate, jeigu jūs norite pastatyti patį gražiausią, nežinau, dangoraižį, pavyzdžiui, ten Vilniuje, ten Barvalo statų naują dangoraižį, jums turi būti nesvarbu, jūs sakot, aš galiu atsakyti visko, nes aš noriu tai gyventi. Nu, aš, aišku, nemok karštutiniškai, nebendrau su šeima, taip toliau, ne, vaikus į vaikų namus, ne, bet suprantat, atsakyti. Bet žmonės nori viską turėti ir iššauti. Neįmanoma, reikia atsisakyti, nes defokusavimas vyksta, energija įsiblaško. Todėl nėra amžiaus verslo. Nėra. Rytoj bus nuo ko pradėti jaunimui. Tai šiandien viskas. Baigiu tikrai, draugai, čia valandą, pusantros valandos. Nu, matot, kadangi realūs tokie klausimai, tai yra versas, tai yra realizacija. Gerai, pabaigai, dar žadėjau pasakysiu, tiek to tegul būna ta pusantros valandos. Ketvirtadienį aš kalbėjau apie tai, kad mes matuojame progresą. Vieni asmeninė tai yra, nu, nauja kalba išmokau, įgūdžių gavau, kažką išmokau daryti, ten ir taip toliau, programuoti. O kiti matuoja išorinių rezultatų. Ir čia biški pinklės yra. Išorinis rezultatas tai yra, manau, kad jis yra numeris vienas. Nes tai, ką tu apie save galvoji, ir jeigu tai neneša kitiems žmonėm, tai čia netikras progresas. Aš labai protingas, pas mane 5 aukštieji. O ką tu sukūri dėl žmonių? Nie, man nebuvo, kada aš mokinausi. Ne, kokią naudą atnešiai kažkam? Jokios. Tai kas iš tų tavo 5 diplomų? Ar kad tu ten docentas ar profesorius? Kas iš to įskyrus tau patį? Todėl mano koncepcija yra atnešti naudą žmonėm. Ir man tas kriterijus, kad aš apie save manau, kad aš išaugau, kad aš kažko išmokau, tai yra
Todėl vat, man va tas, nes aš kažkaip mašiau, mes su Virginiu diskutavom ir sakau, nu, gerai, galima tą stebėt, bet realus gi yra tas realus ir yra įsivaizduojamas. Aš vat moku daug, aš tapau protingesnis ir dėka to, nu, ten, išgelbėjo 1000 žmonių. Puiku, realu. Tai vat, žmonės, draugai, žiūrovai, būkit realus, būkit tikri. Būkit savimi, nuo čia viskas ir prasideda. Ne čia baigėsi, čia prasideda. O kai mes galvojame, kad jeigu aš turėsiu verslą, vaikus, žmoną, man bus gerai, mes pakeičiam viską. O prasideda čia. Todėl būkit tikri, būkit savimi. Ko jums tai nekainuotų, iš visų jėgų būkite savimi, jūs visada laimėsit. Nestabdykit, judėkit į priekį. Ačiū visiems, kad žiūrėjote ir iki.